Su jumis sveikinasi Press Button TV. Superdidvyriai visuomet buvo tuo idealu, į kurį lygiavosi žmonės visais laikais. Šiandieną kažkam patinka DC, kažkam Marvel. Yra išties nemažai šio arba kito personažo ekranizacijų, tačiau ko tikrai netrūksta, tai video žaidimų apie mums visiems taip puikiai žinomus herojus. Todėl šiandien, mėly žiūrovai, mes papasakosime jums apie pačius geriausius video žaidimus su superdidvyriais. Žaidimas atskleidžia išties turiningą istoriją apimančią dubenę pačius įžymiausius Marvel komiksų epizodus. Be žaidime siaučiančio pilietinio karo, ten vyksta dar viena paslaptinga kova. Šie mega hitai gali pasigirti superdidvyrių gausa. Keiskite personažą bet kuriuo metu bei sukurkite savos svajonių komandą. Visa tai Marvel fanams yra pateikta žaidime Ultimate Alliance 2. Žaidimas, sukurtas pagal filmo motyvus, nusisekė. Suprantama, jog jis nėra kokybiškiausias projektas, tačiau kūrėjai pateikė tikrąjį Loganą – greitą, piktą bei ištroškusį kraujo. Žaidimas taip pat pasižymi visai nebloga mechanika, smūgių bei įvairių kombinacijų įvairovę. The Amazing Spider-Man. Drąsiai galime teikti, jog tai nėra paprasčiausia dėžutė filmo reklamai. Geriausia žaidimo dalis yra atviras pasaulis bei jo tyrinėjimas naudojant žmogaus voro supergebėjimus. Kovos sistema, švelniai tariant, nebuvo tobula, tačiau dvikovos su bosais pateiktos visai šauniai. Na, o kitas žaidimas vėl apie vorą. Ultimate Spider-Man pasižymi originalių žvilgsnių į Peterio Parkerio istoriją. Kūrinio dizainas yra nuostabus bei be jokio vargo perteikia animacinio filmuko atmosferą. Žaidimo pasaulis atviras, galima keisti kostiumus ir netgi personažus. Kovų sistema taip pat atkreipia dėmesį, juk animacija komiksų stilyje išties turi savito žavesio. Jis buvo paprastas prekių išvežiotojas. Žmogus, kurio nieks nepastebi. Tačiau vieną dieną siuntinys surado jį patį. Vaikinas pabudo sunaikinto miesto centre, gyvas, bet pasikeitęs. Jame pabudo supergebėjimai ir taip jis tapo vieninteliu išsigelbėjimu, kurį turi šis pasaulis. Nes vienas iki išgirdęs tiesą, tu jau nebegalėsi patikėti melu. Na, o pagrindiniu šio sąrašo pažyba akivaizdžiai tampa Batmanas bei du žaidimai nuo Rocksteady. Arkham City padarė didelį šuolį nuo praeitos dalies, tačiau ir Asylum išsiskiria originalių siužetų bei tamsia atmosfera. Kai nelieka nieko, kas galėtų apginti gėrį, tamsus riteris išvyksta į medžioklę vykdyti teisingumo.